Man atrodo, metas nuimti pagaliau šį popierių, ką mes jau žadėjome 3 savaites. Štai jie. Štai mūsų tėvynių sąjunga, mūsų tėvynių duetas. Komanda numeris 4-16-05. Rašykite skaičių arba skambinkite ir balsuokite už juos. Na ir kągi, norėčiau, Gintai, kad tu atkreiptum dėmesį dabar štai mūsų garbėje komisiją. Arūnas Gelūnas, Vilniaus Dailės akademijos prorektorius, menininkas ir filosofas. Vertinkite šiandien ne tik konkrečius kūrinius, bet visumą. Tai, ką komandos sukūrė per 3 arba kaip viena per 6 savaites. Pas balsavimas yra, jis per daug šau yra jame. Prasme, menas nėra vien tik tai vertinimai daromas. Ir staiga mums atėjo mintis atsistoti ir išeiti. Ir taip, vos įpusėjęs, Artotlonas, pirmasis menų čempionatas televizijos erdvėje, įgavo naują pagreitį. Nebeliko balansavimo ties kūrybinė impotencija, atvirkščiai. Komandos vos spėdavo paskui savo pačių idėjų srautus. Iš senųjų beliko tik viena – The Kitchen komanda. Tai Kitch. Jie linki mirties kičui. Taigi kičo žudikai per antrąjį Artotlono etapą per 3 savaites sulaukė 155 komisijos ir žiūrovų balų. Tačiau žiūrovai maksimalų įvertinimą įteikė tik kartą. Primenu, kad tema yra menininkas mirė, užduotis nieko nekurti. Kol jie dirba, aš norėčiau parodyti Gintai, ar galėtum štai kas yra čia. Jeigu mes juos sujungsime, menininkas bus nemiręs, jis bus gyvas, nes jo kūrinys bus matomas ir girdimas. Kągi, matome, kad kūryba vyksta toliau. Bandykime dar kartą, koks yra Tėvynių sąjungos kūrinys. Bolševikai tegul žino, kad dar kartą žygis bus iš miškų. Šitas mums nesvečias, pavaišinsi mirtimi. Vyros, paės nevesos, kad iš šio globoja gėrios, tiesos gėrti lietuvės, kad iš šio globoja gėrios, Žiedas dobėlėlių mūsų brangi tėvų šalis, vėl bus laisvas artojėlis, vėl gyvenimas atgis, vėl bus laisvas artojėlis, vėl gyvenimas Viskas. Parodė. Tai yra Tėvynių sąjungos kūrinys. Kaip matote, čia jau stiklinėje dėžėje yra labai daug stiklo ir tai neveltui. Jie rodė, jie minėjo stiklinį kalną. Tai yra Anapilis. Patys jie, aišku, negali kalbėti, paprašė manęs pasakyti. Taigi stiklo kalnas Anapilis. Ir ši stiklo dėžė, tokia kokia jie matote, neatsitiktinai stovi tokia. Todėl, kad tai yra, na, visiems Lietuvos duobkasiams žinomi standartai. 2 metrai gylį, 2 metrai ilgį, tik tai, kadangi jie yra 2, tai yra 2 guba. Na,
kraupokai skamba, aišku, ta kapo duobė, bet jie sako, kad tai nėra viskas tik tai apie mirtį, apie Anapilį. Jie savo kūrinį pavadintų atgimimo ciklone. Štai. Ir nepamirškite balsuoti 16.05, jų numeris 4, skaičius 4, ir pažiūrėkime, kągi jie nuveikė per 3 savaitės Tėvynių sąjunga. Pati kukliausia komanda. Nedarbai žinoma, narių skaičiumi. Aš kuriu filmus, kuriu muziką. Kimo, režisierius, kompozitorius ir atlikėjas, dirbė su Jonu Meku. I am Americos lietuvis. Iš Los Andželo. Ir visiškai netradiciškai grafikos studijas išnaudojanti kaunietė Auksė. Prieš 4 metus įkūrusi Silikono teatrą, jo raišką ar to plane Auksė išnaudoja 100%. Silikoninės lėlės, netgi silikoninės mintys visuose Tėvynių sąjungos darbuose. Dabar, bent jau Tėvynių sąjungos kūriniuose, to burto apstu. Jį dabar dedu ant stalo Lietuvos tautai. Tai mūsų kūrinys. This is kanapės sėklas. Vieną pasodini, o išauga daug. Vieną centą. Jei norėtume išmaitinti visą Lietuvos tautą, tai kainuotų 3333 litus ir 33 centus. Litai and 33 cents. Šie kūrybiniai tautos maitintojai, Tėvynių sąjunga, per 3 dalyvavimo ortotlone savaitės iš viso pelnė 155 komisijos ir žiūrovų balus. Lygiai tiek pat, kiek per tą patį laikotarpį surinko The Kitchen komanda. Tik Tėvynių sąjunga sulaukė didesnio žiūrovų palaikymo. Taigi mūsų lyriškieji, patriotiškieji, poetiniai, du. Turėkite omeny, kad dešimtukų šiaip jau mes matėme čia nemažai. Tai kas liko Tėvynių sąjungai? 10, 8, 8, 8. Arūnai, pradėkim jau tradiciškai, jūs pirmas. Man patiko ta žodis burtas, kurį naudoja Auksė. Iš tikrųjų, televiziją laikau tokią alchemiją, kur verda daug įvairių dalykų. Ir tai, ką jie ten verda savo laboratorijoje, man yra iš tiesų įdomu. Nelabai matyta per televiziją, bet sakyčiau, tinka rodyti per televiziją kaip meną. Ir savotiškai hipnotizuoja ir užburia. Tai aš vertinu maksimaliu balu. Man įdomu. Taip. Nomeda? Galima trumpiau, man, bet vis tiek, ir šitą, aš apie šitą skaičių vis tiek pakalbėsiu. Aštuonetas, o gali būti ir begalybė, jeigu labai nori. Taip. Tai va, labai du skirtingi menininkai, be galo skirtingi menininkai, ir gal man kaip tik pasirodė, kad tos tie menai gal net ne visai televizijai. Taip kažkodėl man pasirodė, bet be galo man patiko Kimo tas, ta lietuvybė anglų kalba. Jis tokia kitokia, jis tokia kažkokia laukinė, tokia labai specifinė. Ir man to kampo lietuviško trūksta, aš labai myliu Lietuvą ir lietuvius, atleisk grūtą, dar pasisakysiu. Kaip suprantu, Gibsonas buvo teisus dėl to aštriadančių, kardadančių lietuvių. Ir vis dėlto, žinok, nu, kažkas čia tokio labai labai įdomaus. Lietuviam reikia tokio naujo kampo. Štai, ačiū Kimai. Aišku, dariau. Kažkaip aš irgi myliu ir Lietuvą ir lietuvius, bet man kaip tik galbūt mažiau patiko va, tas lietuvybės kišimas į visą tai. Man patiko visa vizualika, man patiko muzika, bet va, lietuvybės kišimas man atvirkščiai nepatiko. Spekuliatyvus. Na, aš labiausiai tai vertinu iš tiesų galbūt ne pačią išraišką, bet tas pastangas, kadangi jie iš tiesų labai, lyginant gal su kitom grupėm, daug to įdeda darbo ir skiriu tą garbingą aštuonetuką. Industriniai pinokiai surinkė 36, antrojoje Tėvynių sąjunga ir, aišku, pirmąją. O, dvi komandos surinko vienodą balų skaičių. Tėvynių sąjunga įrašyta aukščiau, todėl kad jis surinko daugiau žiūrovų balsų. Matau, kad jūs jiems dėkingi. Ir kągi. Ir Tadas Šamanas išpranašavęs, kad tai jie yra geriausiai. Ar turite kažkokią specialią žinią, kurią norėtumėt pasiųsti? Ne Amerika. Šiavikai tegul žino, kad ar kartą žygis bus iš miškų ir iš bežinų, yra jiems paruoš kapus.
What's up?